Treneri kovingos atkaklios rungtynės trūko nedaug, ko konkrečiai, kad iškovotumėte trečią pergalį iš eilės? Gal buvo per maža rotacija ir atidavus jėgas, kada mes išėjom į priekį, paprasčiausiai nustojame žaisti susikoncentravę. Praradome daug lengvų kamuolių ir leidom nusiimti priešininkų kamuolius. Nors su kamuoliais šiandien mes tvarkėmės, bet vis tiek tuo momentu, kada jau atrodo, mes sugrįžom dar antrą kartą į varžybas, mes leidome priešininkų nusiimti, man atrodo, tris kamuolius iš eilės. Ir aišku, po to jėgos įsenka ir tavo pataikymas būna daug žemesnis. Turi skubėti, turi žaisti visai kitą krepšinę ir nuo to galvasi, kad prarandi pasitikėjimą, ieškai kito, mes sudėlsėm labai daug momentų, kada patys nemetėm, nors buvom laisvi. Aš manau, kad kitose varžybose, tai Devo, Pauliukas, Čionsi gavę kamą, net nedvėjotų, iš karto mestų. O šiandieną jie net sudvėjo po vieną, o du kartus. Ir taip gavosi, kad klaidos ir tokie blogiai sprendimai atvedė tą, kad mes šiandien pralošėm. Kalbant apie gynybą, trečio kelnio pradžioje viskas labai gerai žiūrėsi. Ketvirtojo pastebėjo varžovai vėl vengė tolimų metimų, vėl bandė laužti iš pokrepšio. Ir tai ko gero lėmė, ten vėl Birutis pradėjo, ten Guščikas po to sužaidė. Jėgos, tai jie pritruko, jie protingai darė, jie turi pranašumą ir jie tą pranašumą išnaudoja labai gerai. Bet jūs neleido to padaryti trečio kelnio pradžioje? Tai kiek Dimša galėjo pradžioje, kiek kiti žaidėjai padėjo, tai taip ir gavosi. Bet paskui matėt, kiek mes šešis kamuolius laisvi iš pokrepčio prametėm. Tai galėčiau pasakyti, kitose varžybose tai greičiausiai įmestume tokius metimus, dabar neįmetėm. O vien dėl to, kad pavargo, vis laik reikėjo kovoti, gera rotacija, tai vienas didelis, tai kitas didelis išėjo, pasikeitė visai be didelių žaisti ir gavosi daug agresyviau negu su dideliais. Ir tas mums taip pasunkino patį gynybinį procesą. Kaip žiūrisi naujokai komandos jau? Normaliai. Šią skaitau, kad ir Kemalas šiandien sužaidė normaliai, ir Serbas sužaidė normaliai. Aišku, jiems trūksta treniruočių, trūksta bendro buvimo su komanda, bet matosi, kad Peteris gali paduoti kamuolį, nėra savanaudis, bet jiems tokio reikia užtikrintumo, kad galėtų vesti komandą kartu su savimi. Kalbant apie rezervą, Mindaugas Sušinskas penktadienį berods turės operaciją, tai jo sugrįžimas labai komplikuotas, kaip su Luku Kvedaravičiu? Dar be dviejų savaičių, aš manau, tikrai ne, nes ten gal rimta trauma. O jo mašin sugrįžo, bet matėte, žmogus stengiasi, darė viską, kad galėjo. Aišku, čia komandos dvasia ir jisai tikrai daug prisidėjo, kad žaistume gerai. Bet, žinot, aš tai vis laik sakau, kad krepšinis labai gražus ir paprastas, kada tu įmeti. Tu laisvas pataikai ir tada gali galvoti bet kokią gynybą prieš puolimą, jeigu tau žaidėjas laisvas įmeti. Aišku, būna, kad po šiam mes praktiškai visi laisvi prametėm. Tai dėl to, aš manau, kad truputį turėjo daugiau nuovargio, mes neturėjom žaidėjų, kad mes galėtume pažaisti daugiau 5-5, neturėjom lygiai verčių priešininkų, visokių ten smulkmenų, kurio susidėjo ir galų nepatempėm. Trumpa rotacija galbūt verčia ieškoti dar kai ko naujų žaidėjų? Žiūrėsim, galvosim, ką čia dabar. Žaidžiam gerai, reikia tęsti tą žaidimą. Reikia, aš vis laik sakau, kiek yra tų žaidėjų, tiek gerai, tik tai reikia mums geriau būti pasiruošti. Jeigu trūksta fizinio, tai reiškia, būti stipresnė fiziškai. Jeigu trūksta pataikymų, sėdė aikštelėje ir mėtai. Ir viską. Ačiū, lauksim pergalių. Treneriai iškovoti antroji pergalė šiame sezone prieš tą patį varžovą, kurie pelnė tik 61 tašką, bet turbūt ne tik tai lėmė pergalę šį vakarą. O, manau, kad šiandien gynyba laimėjo nepuolimas. Turbūt pirmam kelnį, taip gerai sužaidus pirmą kelnį, žaidėjai turbūt per anksti pagalvojo, kad čia bus lengvos rungtynės. Dzūkija neturi ką prarasti, jų žaidėjai tikrai patyrė Dimšą, Jomantas, ambicingi amerikiečiai tikrai nenuleido rankų ir džiaugiuosi, kad šitos rungtynės mums buvo taškas į tašką, iš tikrųjų kaip treneris, bet klaidelių buvo, ką turim namie vėl taisyti.
ir žinoti, ką prieš tam tikrus surprizus turim daryti. Atrodo, kad apie tai, ką kalbėjot ilgosios pertraukos metu, pradėjo veikti ne trečiajame, o ketvirtajame kelinėje, kai vyko lūžis. Kodėl taip ilgai reikėjo laukti? Manau, čia Rūbinės mentalitetas suveikė šitoje vietoje ir visą žaidimą stabilizavo mano labiausiai patyrę žaidėjai šitoje vietoje. Tai jie matė to šilto iš šalto, tikrai tu gali būti geriausias treneris, bet aikštelį žaidžia žaidėjai. Tai tas rungtynių stabilizavimas įvyko mano labiausiai patyrusių žaidėjų. Jaunimas turi išmokti. Laurynas Birutis vėl traukia komandą į priekį, bet atrodo ta sąveika, ką mes matėme prieš kelius metus Šiauliuose, veikia ir Prienuose, Birutis Sabickis. Taip, tuo metu ir lyga kitaip gynėsi, tai komandos turėjo kitokias gynybas. Čia šitoj vietoj, manau, kad Donatas turi grįžti savo geriausią formą šitoj vietoj. Tuo pat metu ir Birutis dar nėra savo pike. Tai šitoj vietoj tiesiog reikia sirgaliam kantrybės, komentatoriam rungtynių taip pat. Kaip tokioje situacijoje jaučiasi Arnas Velička? Gera situacija. Arnas šiandien tikrai padėjo ir šiandien mačiau Arną geroje gynyboje, stovėsino. Tai šitą pradėkim nuo geros stovėsinos ir Arnai su kiekvienom rungtynėm, jeigu jis taip ginsis, tikrai manau, kad konkurencija pirmoj pozicijoje tikrai didėja. Turėjot planą prieš Čiansi Kolinsą, kiek jis suveikė, nes varžovų lyderis pelnė 12 taškų. Jo, pilnai suveikė šitoj vietoje, aišku, mes rizikavom, bet ta rizika taip pat pasiteisino. Ačiū, lauksim pergalių. Dėkui.